Kas bendro tarp Aleksandro Rybako, Dimos Bilano ir Jurijaus Veklenko? Nežinoma, neribotas gerbėjų skaičius. Visi jie žavūs, populiarūs, talentingi, dviem iš jų jau pasisekė. O štai Jurijus savo eilės dar laukia ir tiki, kad kitąmet žaviausiųjų Eurovizijos dalyvių sąrašą papildys ir jo pavardė. Aš manau, kad aš esu lygiai vertis visais ir tikrai nebijau iš tikro. Nes visi čia žmonės draugiški iš tikro, kad ir konkursas, konkurencija, taip jaučias, nieks jis nieko nesako. Bet iš tikro, aš tikiu, kad galiu bent jau nueiti iki prieš paskutinę laiptelę. Kiekvienas turi savo raktą į sėkmę, o štai Jurijus net nebejoja, kad jo rankose vis raktis, kuris pirmiausia atveria moterų širdis. Kurie žmonės tau atrodo stipriausi dėl vienų ir kitų priežasčių? Be abejo, Vaidas Baumila. Čia ta bejonė nėra, kad 70% moterų balsos už jį. Aš nesakau, tai iš mane nebalsos moteris. Tarsime, mes pasiskirstysim tas barselis, jo okay, viskas normalu. Girl, you know this is going down, but you're already gone in my head. Girl, you know this was going down, but you're already gone with my head. And now the wind is gone, the sun was dead and wrong. Is this the way you make you feel? I'm talking all around. Yes, I found the way to make it real. But I'm standing still, I'm standing still as you leave me now. I'm standing still, I'm standing still as you walk now. And I'm just standing still. Never thought I'd be so strong. Pieces break of me so easy. What I thought would be the end is just a feeling of my freedom. Girl, this ain't giving up, it's just it's so much. It's feeling that I can't take either. This emptiness I found, I tried to make it mine. I tried to make it better for you. I'm standing still, I'm standing still as you leave me now. I'm standing still, I'm standing still as you leave me now. I'm standing. Is there anything left to say? I can put myself in arms on emptiness I find. Find the way to make you yours. I'm standing still, I'm standing still as you leave me now. I'm standing still, I'm standing still as you leave me now. Ačiū, Jurij. Man iš tikrųjų visada, nors aš ir ištekėjusi moteris, bet man visada šalia gražių ir stilingų vyrų linksta kojos. Kaip jums irgi ta? Kaip pasakyti? Norėjau paklausti, Jurijau, ko susiraukiai baigęs dainą? Taip, tik tai. Pradžioj pasimečiau labai smarkiai. Labai smarkiai. Aha. Matai, ačiū už nuoširdumą. Tai galim už tai ir paploti visi. Jurijau, man pasirodė, kad dainavo savo
išėjote į sceną ir dainuojat savo ir grožite savim, ne? Čia taip negalėjo būti. Taip atrodo, taip visada yra. Jeigu eini į sceną, tai eini dėl ko? Aš čia, pavyzdžiui, sėdžiu dėl to, kad pasakyčiau jums, kokia jūs graži. Ačiū. O aš? O ir jūs nebloga. Ačiū labai. Bet Jurijui noriu pasakyti, kad jo sceninė išraiška nuobodi. Jeigu neskauda daina, geriau jos iš viso nedainuoti. Iš esmės tai yra atsakymas. Ir tu labai gražiai klausaisi visų pastabų. Reiškia, tu nori. Reiškia, tu gali. Ne, jis tikrai nori ir gali. Aš net galiu pasakyti, kaip jisai nori ir gali, kadangi galbūt ne visi tai žino, bet Jurijus Veklenko, jeigu išvyktų į Euroviziją, tai būtų jau antroji jo Eurovizija. Šiais metais jis buvo Eurovizijoje kartu su Andriumi Pojaviu, kaip pritarantysis vokalistas. Ir vienas dalykas, kuris man įstrigo ten, kad šitas žmogus iš visos galbūt komandos daugiausia laiko praleido su muzikais. Nuolat jos klausėsi, nuolat repetavo, nuolat buvo paskendęs, kai kiti eidavo valgyti kebabų, nes Švedijoje visa kita yra brangu, tai reikia pigiai maitintis. Jurijus sėdėdavo kambarį ir jisai nuolat analizavo kūrinius, jisai nuolat kalbėjo apie muziką ir taip toliau. Aš žinau, kad jis turi daug noro, aš tikiu, kad jis turi talento, aš lygiai taip pat tikiu, kad šiandien nebuvo geriausia jo diena, aš mačiau jį dainuojantį daug geriau. Koks bus mūsų bendras balas? Jurga, tark žodį, tu su gražiais vaikinais susigaudai geriau. Jurga duoda 8. Aš irgi 8 duodu, tikrai. Aš tai už 7. Aš už 7. Kodėl tai jo? Mums dabar reikia įtikinti Vitenį ir Jurgą, kad reikia 7. Ne, aš tai 8, jūs manęs neįtikinsit. Gerai, Vitenį neįtikinsit, mes galim pasikalbėti su Jurga. Mes sakant, netokie pesimistai. Man šiaip įdomu, va, sėdi šalia žmogus, aš taip gerbiu viską žino, man taip faina klausytis. Aš tai nieko nežinau, aš tiesiog jaučiu, kad žmogus labai nori, dėl to noriu rašyti 8. Jurga, mes tave dabar spaudžiu. Ar žmogus buvo pasiruošęs? Jeigu jie už 8, jau ateina matematikos mokslo daktaras. Daugybos lentelė. Tai kadangi pusė prašo 7, pusė prašo 8. Kadangi yra 7,5, visą laiką sprendžiam dalyvio naudai. 8 balai, sveikinu. O taip reikia. Simona, pavydėkit Jurijui, tegul ruošis ateičiai. Kaip visada iš balos ištraukėt.